Taigi, sveiki visantis ir šiandien aš kaip ir esu prie nedidelio tutorialo. Tai yra kaip pasigražinti savo Steam profilį. Kadangi iš tiesų labai daug kas manęs klausė. Edvi, kaip tu pasidarai tokį šokantį vardą ant savo Steam'o? Edvi, kaip tu prisidedi badžus ant savo Steam'o? Taigi, hebra, žinokit, prisidėt šitas dalykas yra, na, kada lengva, išskyrus galbūt šitą šokantį vardą yra sunkiau pasidaryt. Bet esmė tame, kad jums reikia, žinokit, Steam lygio. Matot štai vietą, kur yra level, ane? Tai čia yra Steam lygis. Ir su Steam lygiu jūs gaunat, na, tokių pasirinkimų, kai matot, aš galiu čia prisidėti, add showcase, ir nuo kiekvieną 10 lygių gaunat grinai po dar vieną tokią dalyką, ir jūs galite tokių dalykų prisidėti ant savo Steam'o ir gausit gražesnį profilį iškart nuo to. O patys Steam lygiai, žinokit, keltis yra gana lengva. Ta prasme, jums reikia kortelių, kurias iš jūsų galite gauti tiesiog žaidimus, matot, tiesiog galite pažaisti žaidimų ir gauti tą 5 kart dropus, 4 galiu gauti, ir tiesiog jums reikia surinkti ir surinkti kolekcijas per, na, šitus dalykus. Ir galėsi tiesiog, na, išsikraftinti badžą. Ir mano manimu, žinokit, yra pats geriausias būdas, tai yra CSO raktais tradint. Ir aš asmeniškai, žinokit, naudoju botą, kad gaut, na, šitus trading kortelės. Ir aš jį naudoju Veda S botą, kuris iš tiesų žiūri geras. Ir jisai daro 23 setai už vieną raktą CSO. Ir iš tiesų, vos tik iš tiesų pridėsit prie Steam'o, jisai iš karto jums parašys. Ir jisai man parašė. Prisistato, kad yra botas ir iš tiesų, na, matote, yra pora komandų, kurios labai paprastos. Tarkim, aš galiu pažiūrėti, kiek aš, na, man kainuotų pasiekti šimtinį lygį, kadangi aš esu 97 ir aš noriu šimtinio. Ir man iki šimtinio lygio kainuotų iš tiesų vieną raktą. Ir, na, bent jau pašibotas, kad jis tikrai sužiūri awesome. Ir aš tiesiog galiu paprašyti buy, ane, vienas, ir tai bus vienas raktas, ir aš nusipirksiu pasituojau, nežinau, 23 kortelių setus, kad pasiekti šimtinį lygį kaip ir pas jį. Ir štai aš ką tik gavau iš jo 23 setus už vieną CSO raktą ir čia iš tiesų awesome. Aš tu plauk dabar, reikia iš tiesų piškai užtrunka, kol iš tiesų, na, tiek daug kortų įmat. Jeigu iš karto iš tiesų užkirst 5 raktus įmat, tai Steam'as gali biškutį, na, ilgai labai į šitą treidą reaguot, realiai. Gerai, bet pagaliau užkrovė ir galim iš tiesų acceptint. Kortelių, žinokit, yra labai daug, bet gali biškutį ir užtrukt šitas dalykas. Gerai, aš dar truputuką einu per telefono, akceptinsiu, sekundę. Ir pagaliau man telefono parašė done. Ir taip man ką tik parašė botas, kad thanks for trading. Taigi, prašom botas už treidą. Ir pagal viską, kaip jau turėjo treidas jau paeit, ane? Ir nuėjo į badges, kur yra štai šitie ženkliukai. Mes dabar, kaip matot, na, turim penkis, turim daug setų. Ir žinokit, na, galima kraftinti viską po vieną iš jūsų. Aš kiekvieno kol kas turiu lygį ir po 5 beveik, skaitykit. Tai, matot, aš kraftinu, aš gaunu šitą stuff, gaunu backgroundų, gaunu emocijų, gaunu ikonų. Ir aš taip kraftindama, žinokit, pasikeliusi lygį. Ir kad aš galbūt biškutį pagreitinsiu šitą dalyką, kadangi tai biškį užtrunka, ypač kai tai tiek daug kraftinu. Ir pagaliau baigėm, gerai. Taigi, žinokit, sukraftino daug. Aš gavau iš tiesų labai daug stuff. Ir aš, jeigu neklystu, dabar turėčiau būti labai labai gražaus. Šimtinio lygio. Va, kaip ir, žinokit, taip ir veikia, žinokit, tas botas. Asmeniškai man geriausia būdas būtų pirkti, na, raktus. Kurios asmeniškai aš, jeigu perku, tai, žinokit, aš nekai perku čia. Iš OP skins, iš tiesų, jie iš karto atsiunčia. Ir, na, čia raktai iš tiesų yra pigus. kai kurie su akcijom, kai kurie ne. Parkim va, štas va, 227 yra. Matot, nežinau, aš mes kažinu, kad perku va tokius va papigiai raktus. Ir aš treidinu juos į tuos va, na, kortelės. Tai, asmeniškai labai patiriu, žinokit, OP skins dėl raktų ir štai šitą botą dėl kortelių. Aš paliksiu šio boto, na, Steam'o profilį aprašymę. Vos tik pridėsit, jisai iš kart jums parašys. Galis, nu, matot, komandos visos yra labiau čia, labiau detaliau paaiškintos. Ir jie, žinokit, priema kaip ir visus tas raktus, kas yra labai labai awesome. Ir taipogi jie turi savo Steam grupę, kur galit, nežinau, daugelis iš tiesų prisijungti, rašo čia visą info, čia parašys iš tiesų pas juos visus atnaujinimus, galbūt pakils, galbūt bus 24 setų už vieną raktą labai greitų metu. Vien kadangi iš tiesų kaina, žinokit, keičiasi dalykų, jas nesilaiko labai stabilios, bet šiuo metu yra 23 už vieną raktą. Žinokit, yra labai daug, čia yra labai daug ir čia yra labai labai awesome. Žinokit, labai rekomenduoju šitą botą ir labai, nežinau, rekomenduoju jums pasikelti Steam profilius, kad galėtumėte pasidaryti labai daug awesome dalykų. Tarkim, matot, dabar pas mane, na, šitų yra at showcase, aš jų galiu realiai 10 užsidėti, kadangi esu šimtinio lygio. Matot, va, šitų va, turiu labai daug. Ir galiu aš čia prisidėti, pavyzdžiui, imkim, na, grubiai item showcase, ne?
Ir aš, tarkim, galiu įsimest į savo inventoriaus, tarkim, iš Cessna įsimest mano karambitą, tarkim, use this item ir aš galiu įsimest tos itemus. Tai, ir tarkim, na, paimkim, išsėvinkim, ir dabar mano profilio, matot, va, yra, item showcase atsirado, ir aš galiu dar prisidėti. Ir, kaip ir dažnai, taip ir veikia. Tai jeigu norit gražesnio profilio, labai, labai rekomenduoju, štai šitą botą, žinau, kad žiauriai rekomenduoju. Ir kaip sakiau, viskas bus palikta, na, aprašyme. O jeigu kartais, nežinau, iškils problemų, štai čia yra jų savininkų, na, steamai, ir galite susisiekti su jais, ir bus viskas paaiškinta. Na, kaip ir tikiuosi, nežinau, buvo pakankamai suprantamas tutorialas, kaip naudotis steam botu ir kaip pastatyti gražų steamą. Ir, žinokit, čia buvo kaip ir viskas, taigi, dėkui žiūrėjus, su mumis buvo Advis ir viso gero.